Sveiki visi, sveikinuosi su jumis iš Tesla atstovybės Vilniuje, kur turėjau galimybę išbandyti Full Self Driving. Tai yra visiškai savarankišką vairavimą. Nors Tesla ir gali pati važiuoti, bet dar reikalingas žmogus, kad jeigu kartais kokia situacija ekstra, kad perimtų valdymą į savo rankas. Prieš keletą akimirkų vairuotojas nustatė tašką žemėlapyje ir viskas, pasižiūrėkime, kaip čia seksis važiuoti. Na ir privažiuojame sankryžą, per kurią man atvažiuojant maniau, kad čia žmogus tikrai 100% beveik turbūt perims vairavimą, nes pasižiūrėkite, naujas asfaltas, juodas, nėra jokių linijų ir galvojau, kad automobilis nesupras, kur jam reikia pačiam važiuoti. Bet klydau. Laukiame žalio signalo. Netrukus sulauksime ir pažiūrėsime, kaip čia seksis pravažiuoti šią sankryžą. Ir žalias, važiuojame. Kol kas suka labai gražiai. O, į dešinę kraštinę juostą, ne į kairę. Čia dar remontai vyksta. Gerai, pažiūrėsime, kaip su remontai susitvarkys. Kol kas važiuoja labai puikiai. Pagreitinsiu vietas, kad nereiktų jums ilgai laukti. Čia vienas automobilis išvažiuoja, taip pati mašina prisistabdo. Ir reikės mums persirikiuoti į kairę pusę. O, viskas labai puikiai, važiuojame tiesiai, vėl čia sugreitinsiu. Posūkis į dešinę, pažiūrėkime, ar nenubrauks kur nors. Labai puikiai važiuoja. Prieš greičio kalniukus jinai pati prisistabdo. Šiuo atveju automobilis priekyje važiavo, tai matė tą automobilį, bet jeigu jo ir nebūtų, jinai prisistabdytų. Čia truputį blogą kelią aplinkę. Važiuojam toliau. Tokioje vietoje tai visiškai be jokių problemų važiuoja mašina. Dabar pažiūrėkime, kaip seksis žiede. Va taip atrodo animacija. Nelipa ant to akmenėlio, posūkis į dešinę. Dar vienas žiedas priekyje. Mašinų nėra iš kairės pusės, tai jinai iš karto net nepristabdo. Sustojo automobilis priekyje praleisti pėsčiuosius. Tai tvarkingai pristabdė, sustojo ir vėl pajudėjo. Ir čia vienas iš įdomesnių tokių posūkių į kairę. Pažiūrėkite, kaip pavyks susitvarkyti. Irgi be problemų. Žinokit, kol kas mane labai stebina, kaip taip viską mato, kaip taip puikiai važiuoja. Čia automobilių šone pristatyta, tai reikia juos apsilenkti. Irgi viskas be problemų. Čia atkreipkite dėmesį į kelią, kad nėra praktiškai jokio ženklinimo. Čia visiškai nėra. Nei per vidurį ir dar neaišku, kur čia tas kelias baigėsi dešinėje pusėje. Bet jisai puikiai važiuoja, automobilis puikiai važiuoja, nelipa ant žolės, kaip sakyti, ant kelkraščio. Ir artėjame prie vietos, kur mes esame nustatę kaip finišą. Čia kelias dar siauresnis, bet jam nemotais jis važiuoja. Čia nustatytas yra automobilio finišas. Pažiūrėkime, kaip jis elgsis, ką jis darys. Pasitraukia dešiniau. Bet pasitraukia pasirodo tam, kad praleistų štai šį automobilį ir bandys pasistatyti taip, kad priekis būtų į kelią turbūt. Čia pasisukinėja turbūt pirmyn atgal, kad patogiai atsistotų.
Ir viskas. Čia buvo nustatyta maršruto pabaiga. Dabar reikia nusistatyti, kaip grįšime atgal. Tai važiuosime ne tuo pačiu keliu, o kitu. Ir vėl vairuotojas tik sėdi, žiūri, kad kažkas neatsitiktų, automobilis važiuoja pats. Problemėlė kol kas Lietuvoje ta, kad automobilis nemato duobių, bet manau, kad greitu metu viskas bus sutvarkyta. Čia privažiuojame stop ženklą, stop linijos praktiškai nesimato, bet automobilis tvarkingai sustoja, pasižiūri, ar nėra iš kairės ir suka į dešinę. Prieš greičio kalnelį vėl susimažina greitį. Vėl įvažiuojame į žiedą, žiūrėkite, atvažiuoja sunkvežimis, kažin ar sustos. Sustojo, praleis sunkvežimį ir tada pradės važiuoti. Man netgi sunkvežimio animacija rodo, kaip puikiai. Ir išvažiuojame į žiedinės sankryžas. Dar viena, kuri irgi neturėtų sukelti jokių problemų. Taip yra, tvarkingai išvažiuoja. Kol kas niekur nereikėjo vairuotojo įsikišimo visiškai. Dabar suksime į kairę, o truputį turbūt sudėtingesnė situacija, nes dar sunkvežimis stovi. Ne tiek daug laisvos vietos, bet puikiai susitvarko be problemų. Ir ant kelkraščio nevažiuoja. Esu tikrai nustebintas, kaip jin taip viską mato. Čia dar sunkvežimiui pristatyta. Dar viena žiedinė sankryža. Žiūrėkite, mes važiuojame per dešinę, šis visureigis nuvažiavo per kairę. O, priekyje pakankamai sudėtinga situacija, vyksta darbai ir technika mūsų kelio pusėje, tai pažiūrėkime, kaip čia jam pavyks susidoroti. Čia ekskavatorius trukdys pasukti dešinę pusę, bet kaip matau, automobilis užsimeta pakankamai saugų atstumą, kad neatsitrenktų ir be problemų pasuka. Čia vyksta kelio darbai, labai gerai, kad vyksta, nes įdomu pasižiūrėti, kaip elgsis tokiose situacijose. Iš priekio automobilis pasitraukia, mes truputį dešiniau ir čia jisai sustoja, kad praleistų šį automobilį, nes atsitrenktume į stulpą esantį dešinėje. Ir važiuojame toliau. Va, pamato kalnelį, prisistabdo. Eina žmogus, jokių problemų, pasisuks truputį į kairę, aplenks jį. Dar viena kliūtis priekyje. Bet kaip visada jokių problemų, iš lėto ir apsilenkia. Mato ženklus, prisistabdo palei greitį. Pažiūrėkite, tokiu keliu pati važiuoja, čia nieko nėra, čia realiai nei ženklinimo, net neaišku, kur tas kelkraštis, bet ant kelkraščio neužvažiuoja, važiuoja asfalto. Privažiuojame dar vieną sankryžą, čia suksime į kairę pusę. Privažiuoja, labai greit pamato, kad nieko nėra ir pasisuka. Dar viena sankryža, kurioje suksime į kairę pusę. Vėlgi automobilio nėra ir automobilis ilgai nelaukia suka į kairę pusę. Čia pagrindiniu keliu važiuosime. Truputį prisistabdo, mato, kad iš šalutinio niekas netlėkia, tai nereikia stabdyti ir važiuojame į priekį.
Ir finišas. Mūsų pasivažinėjimas baigėsi, labai puikiai važiuoja automobilis. Nesitikėjau, kad taip gali. Taip matyt kelią, taip viską mato, taip viską žino. Fantastika. Tikrai laukiu tų laikų, kada nebereikės patiem vairuoti, galėsime tik atsisėsti, nusistatyti maršrutą ir tiesiog žiūrėti pro langą ar kažką tai daryti prie vairo. Tai labai ačiū Ernestui, kuris supažindino su šia technologija, kuris viską parodė ir pavežiojo. Tai va, tokia ateitis mūsų laukia.